Būkite pasveikinti visi šį penktadienio vakarą nusprendę praleisti su lietuviškuoju krepšiniu ir su BetSafe LKL pirmenybių bronzinė finalo serija. Sveikiname su jumis iš Jonavos sporto arenos. Test plus minus rodiklis minus 11 ir prastas aukštaugio žaidimas lėmė jo ilgą bronzinio finalo serijos rungtynėse. Puikiai juda be kamuolio Garetas, dar geriau juda Orelikas, taiklus metimas iš kampo, 3 taškai. Ir tuo pačiu efektyvų puolimą kitoje. Ir gerai juda be kamulio Garetas, judėjimas iš viršaus, kokia sinergija ir sinchronizacija. Žmonės Jonavos Sibet, Popovičius čia bando nuskausminti ir nuskausmina Jonavos komandą. Nespėjo ateiti visiškai. Atakuoja čia nais vadinamai klauzautą laksą, gerai numeta kamulį Garetui, 3 taškai. Jeffrey Garetas, pataiko B. Gabos Maldūnas neria dantimis į parketą, negalėdamas savęs. Melas Morisas pataiko savo pirmą įmetimą šiuose rungtynėse. Epizodas gynyboje. Ir puolime bando Duffy padaryti tai, ko nepavyko Klinui Watsonui. Ir Kevičius vagia kamulį, žinai, Tautvydai Segei slogiai pradėjo rungtynės panevežiečiai. Bet kaip jie pradeda antrąjį jų ketvirtį, ką tik tai ir krepšinio kontekste. Pranerė tarp dviejų. Linas Watsonas, jei stiprią pusę, čia 2 prieš 1 stacija, Liupai! Linas Watsonas ir čia. Popovičius su kamuoliu tuščiam kampe, numuša Jehandofą su Morisu. Morisas puikiai juda be kamuolio, nerizikuoja Garetas ir Morisas pelno 2 taškus. Gerai juda be kamuolio Šeškus, vėl puikus perdavimas Vuskičiaus. Gera kantrybė, pagasino, kad duos perdavimą Šeškus. Tikslas pateisina priemonės. Vėl aktyvus Vuskičius, prisiparkuoja tenais po krepšiu, graži verpstė ir Maldūnui nelieka. Komandos galimybės. Martinas Laksa turėtų pasirodyti aikštėje. Puikus perdavimas Lipkevičiui, laiku nesubaudavo tenais Glynas Watsonas, dar turi vieną. Šinis pastarosiomis pilutėmis. Nardo ten į baudos aikštelę, Watsonas, puikus perdavimas Majauskui, išvengė gynėjo, pranerė. Trečiame rungtynių ketvirtyje Watsonas ir jo greitis sprokstamas. Nenadas Čanakas. Jordanas Duffy, jo žaibiškas reidas, metimas netikslus, Gabos Maldūnas palaiko dėgimą. Bėlmantys ten gražiai pakirsti Jeffrey Garetas, viskas baigęs Watsoną prasiveržimu, 2 taškai. Vėl pusiau laisvus koridorius jiems. Atsilaisino ten sekundai Morisas, pamatė kampe visiškai laisvą Lipkevičių ir kapitono 3 taškai iš dešinio kampo. 5 prieš 4 varžovai ištės pusėje panevežiečiai Gabos Maldūnas. Gražus Eurostepas, kaira ranka, Vuskičiaus stilium, išlaiko visas opcijas. Čia bando bus Watsonas iš toli, dar vienas taiklus 3 taškis. Watsonas! Patrukėlės. Imituoja užtvaro Vuskičius, puikus perdavimas ir užbaigia metimą kaira ranka. Panevežiečių šansas išplėšti pergalę. Jordanas Duffy pašokdina varžovus, Žemelas Morisas. Iš toli metą netiksliai pats atkuoja kamuolį. Paskutiniuoju metimu Žemelas Morisas lygina serijos rezultatą. Panevežio 7 bet lietkabelis iškovoja stulbinančią pergalę.